Mes įsivaizduojame, kad savivaldis automobilis gali be vairuotojo važiuoti miesto gatvėmis, aplenkti kitą automobilį, judėti spūstyse ir vykdyti kitas iškylančias užduotis. Tačiau ar žinome, kas iš tiesų yra savivaldžiai automobiliai? Aš Paulius Kačkauskas, Vilniaus Gedimino technikos universiteto automobilių inžinerijos katedros lektorius ir šiandien jums norėčiau skirti pamokslą apie savivaldžius automobilius. Ties savivaldžio automobilio idėja tikrai nėra nauja. Apie tai pradėta galvoti dar 6-ame dešimtmetyje, o apie 1980-uosius metus Mercedes-Benz pradėjo eksperimentuoti su pirmaisiais savivaldžiais automobiliais. Tik jie nebuvo prabangus, kaip dabar esame pratę matyti. Tai buvo didelis krovininis automobilis, kuris su savimi vežiojasi visą laboratoriją žmonių, tik ne vairuotojai. Kalbėdami apie savivaldžius automobilius, pirmiausiai turime susipažinti su aktyviojo saugumo sistemomis. Šios sistemos stengiasi neleisti įvykti eismo įvykiai. Tai yra labai įvairios sistemos, kurios tiesiog stebi, ar vairuotojas nepradeda mygti. Jei veido mimika keičiasi, automobilis siūlo sustoti palsėti, išgerti kavos, arba jei automobilis jaučia pamažu blogėjantį vairavimą, automobilis rekomenduoja jums sustoti palsėti. Tačiau automobilio rekomendacijos vairuotojai dar nepaverčia automobilio savivaldžiu, jei pats automobilis nesiema veiksmų. Jei automobilis vienoje ar kitoje situacijoje pats imasi veiksmų, kad tarkime išvengtų galimo eismo įvykio, tada mes jau kalbame apie savivaldžius automobilius. Aktyviojo saugumo sistemų yra ir dar sudėtingesnių, tokių kaip avarinis stabdymas. Jei kelyje atsiranda tam tikra kliūtis, netikėtai išnyra automobilis arba vairuotojas neįvertina pasikeitusios situacijos, tokiu atveju automobilis savarankiškai stabdo. Arba kai automobilis privalo judėti tik savo kelio juostoje ir jei jis jaučia, kad vairuotojas gali kirsti kelio ribas žyminčią juostą, tuomet pats automobilis perima valdymą ir grįžta į centrinę kelio dalį. Taigi, savivaldžio automobilio akis įvairūs jutikliai. Pavyzdžiui, tai gali būti lazeriniai jutikliai, kurie siunčia įvairius impulsus ir stebi grįžtančius atspindžius, tarkime, nuo kito automobilio. Remdamasis gaunamu grįžtamuoju ryšiu, automobilis formuoja savo aplinką, įvertina kliūtis, kurios jį supa. Tam tikros sistemos stebi būtent kelio ženklinimą, ieško kelio juostų ar kitų kelio fragmentų. Netgi egzistuoja sistemos, kurios gali būti apmokamos, kaip atrodo šlapia kelio danga, kaip atrodo plėdėjęs kelias ar kitokios dangos ir kameros dėka atpažįsta kelio būklę. Kad ir kokio jutiklio tipo įsivaizduosime, yra tikimybė, kad jis bus naudojamas kažkur ir savivaldžiame automobilyje. Savarankišką judėjimą sudaro 3 žingsniai. Pirma, jutikliai stebi aplinką, o iš jutiklio gaunami duomenys yra apdorojami ir toliau siunčiami į antrąjį žingsnį, kur tam tikri algoritmai skaičiuoja, ką automobilis turėtų daryti, sugeneruoja galimas judėjimo trajektorijas, sprendžia stabdyti ar greitėti. Skaičiuojami visi galimi veiksmai, atmetami mažiau tinkami ir pasirenkamas optimalus sprendimas. Ir galiausiai 3 žingsnis. Dar viena sistema – papildomi algoritmai, kurie turi viską įgyvendinti ir stebėti, kaip automobilis susidoroja su užduotimi. Tarkime, jei jutiklis pastebi kliūtį kelyje, jis labai mažame laiko intervale turi priimti sprendimą ir apskaičiuoti, ką automobiliui geriau daryti – stabdyti ar keisti judėjimo trajektoriją. Gal sistema viską apskaičiavo idealiai ir sėkmingai, bet dėl blogų kelio sąlygų, šlapios kelio dangos ar sniego, automobiliui pradėjus atlikti manevrą atsiranda ir kitų nesklandumų. Tokiu atveju reikalinga iš naujo atlikti skaičiavimus ir priimti naujus sprendimus. Viskas turi vykti realiu laiku, todėl atsiranda be galo didelis duomenų kiekis, kuris turi būti apdorotas žaibišku greičiu. Šiandien gatvėje tikriausiai jau matėte savivaldį automobilį, tik to dar nesupratote. Tiesa, gal ne pačio aukščiausio lygio. Tarptautinė automobilių inžinierių asociacija SAE pateikė oficialią savivaldžio automobilių klasifikaciją, pagal kurią savivaldžio automobiliais yra skirstomi į 5 lygius. Egzistuoja ir nulinis lygis, kuris reiškia, kad automobilis neturi ypatingų sugebėjimų. Tai pirmosios jūsų senelių ar tėvų mašinos. Mūsų gatvėse daug pirmojo lygio savivaldžio automobilių. Tokios mašinos turi vieną pagalbinę sistemą, kuri gali valdyti pavyzdžiui vairą ar stabdžių bei akceleratoriaus pamedas. Antrajame lygyje yra daugiau autonominių sistemų, kurios leidžia vairuotojui rankomis vairo nelaikyti ir nuimti koją nuo pedalų. Tačiau vairuotojas nuolat stebi automobilį supančią aplinką, būna pasiruošęs perimti automobilio kontrolę. Trečiajame lygyje prasideda gerokai sudėtingesni reikalai. Vairuotojas gali nebekreipti tiek dėmesio į aplinką, kiek kreipia pirmajame ir antrajame lygiuose.
Šio lygio automobilis gali pats suplanuoti trajektoriją, kurią turi judėti, atlikti lenkimo manevrą, įvertinti, ar už jo nėra automobilių, kokiu greičiu juda priekyje važiuojantis automobilis. Tačiau jei nėra savarankiškam judėjimui palankių sąlygų, vairuotojas turi perimti kontrolę. Šiandien moderniausi yra ketvirtojo lygio savivaldžio automobiliai. Čia vairuotojo indėlio reikia dar mažiau. Jūsų automobilis, kai reikės, stabdys ir greitės, o jei kelyje atsiras tam tikra kliūtis, automobilis priims sprendimus savarankiškai, dinamiškai reaguodamas į aplinką. Jei vairuotojas pats pageidauja arba situacija yra per sudėtinga automobiliui, vairuotojas vis dar gali perimti valdymą, ko jau negalėtų padaryti penktajame lygyje. Penktasis lygis dar nėra pasiektas. Galime įsivaizduoti, kad turėdami penktojo lygio autonominį automobilį, atsisėsime į gelinę keleivio vietą, priekyje nieko nebus ir automobilis nuveš mus ten, kur reikia. Žingsnis po žingsnio mes artėjame link to, tačiau kyla tam tikrų ne tik techninių, bet ir kitokių problemų. Nežinia, kaip bus išspręsti duomenų saugumo ir kitokie, pavyzdžiui, etikos klausimai. Tiesa, galime pasidžiaugti, kad tokie automobiliai kritiškai sumažins eismo įvykių skaičių. Daugiau nei 90% eismo įvykių įvyksta dėl žmogiškojo veiksnio. Aktyvios saugumo sistemos mažina žmogaus indėlį į automobilio valdymą, todėl mažėja ir eismo įvykio tikimybė. Mažėjanti eismo įvykių suvestinė ne vienintelis savivaldžio automobilių privalumas. Numatoma, kad jie sumažins taršą, bet ne tik dėl to, kad dažniausiai vaizduojame tokį automobilį elektromobilį. Algoritmas suprogramuota, kad automobilis sunaudotų mažiausiai energijos ar kad važiuotų trumpiausiu atstumu. Be to, optimizuojamas ir judėjimas kolona. Visi automobiliai judės tam tikrais intervalais, bet nereikalingos akceleracijos ar stabdymo seks vienas kitą. Reiškia, kad mes nebeturėsime eismo spūsčių, taigi mažės ir oro tarša. Man nekyla klausimas, ar technologijos pasieks tokį lygį ir kad gatvėse pamatysime penkto lygio savivaldžius automobilius. Savivaldžių automobilių integracija į visą transporto sistemą tikrai įvyks, tačiau ne per vieną dieną. Mes žiūrime į ateitį, judame į priekį ir dirbame prisidėdami prie spartesnio savivaldžių automobilių atsiradimo Lietuvoje. Prie to prisideda ne tik akademikai ir teisės specialistai, bet ir verslai neabejingi technologijoms ir inovacijoms. Su jumis buvo Paulius Kačkauskas. Technologijų ir inovacijų mėgėjai, nepamirškite įsijungti pamokslą ir kitą kartą.